Sveiki visi šiandien mažai sam epic minigames. Nu, šitas video nebus toks ilgs. 18 kokių minučių. Ar čia lietuviškai, tai čia gerai. Reikmen, kas tas reikmen? Kažė? Zefirinis paukščiukas. Jo, tikrai. O, sekantis mano žaidimas bus išrinktas po 2 sekundžių. Vienos. Kažė. O, ne, čia šitas. Nu, aš šitą nežinau, bet aš žinau, kaip jie veikia. Tik dabar man biškį reiks. Ai, va, kaip šitie veikia. Nu. Oh fuck. Aš miriau, aš net nepastebėjau. Augintiniai. Pirkti. Pala. Aš šitą, jo, aš turiu. Va, turiu. Monetos. Efektai. Pasai. O, ne. Kitulai. Paprastas kovotojas. Kovotojas. Kaip aš tikrovėjau lankui karate, tai aš kovotoją turiu pasirinkti. Okay. Minigimus. Ai, čia kovot reikia. O, tai gerai, ką kovotoje pasiimt. Man atrodo, čia reikia kovot. Užda kovotoje tapas. Jo, čia reiks kovot su raudona komanda. Čia kiti žmonės ta raudonai komandai. Aš pro šoną. Skunkė nesugadink. Oh, fuck. Apibėgų ratas. Džiuk. Nebe džiuk. Ne. Kas dabar? Why do I always lose? Kodėl, grenai, kodėl aš visada pralaimiu? Kažia blokų trankimas. O šiaip ir mygtuks. Oho. Šito aš dar nepamenu. Oh, fuck. Fuck. O tai ką dabar? O ne. Ai, ne, aš galvojau, čia reikia kovoti. Easy. Ne! Yep. Blue always wins. Because it's the good color. Thank you.
Vok, čia tas, kurį įkmainint. Ir jeigu iš... Tu turi užsimaininti kliendo. Kovotojas. Aš kovotas, man pavyks. O tai pala, čia kas pirms turi laimė? Kodėl žmonės tokie lėti? Aš bandysiu visą ratą grinėti. Kas čia? Laimėjau! Jinai buvo taip arti, ta merga. Bet jinai maininosi kitą pusę. Aš žinojau, kad reikia. Turi. Okay, sure. Kiek jie virš vandens. O, ne, čia su bazukom. Šitą aš pamenu, šitą pamenu. Čia su bazukom reikia būti. Čia su bazukas gal nekovoji. O, raudona, raudona, dabar visada laimgrinai. Reikia jų tiltą šaudyti. Man atrodo, kad jie nukris. Mes jau kiek tiltą išnaikinam. Dabar visėjim savo. Bro! Sakiau, Red Never Dies. Matot, žmonės. Okei. Sakantis mano žaidimas bus iš... O, aš siaučiantis ritmas. Siaučiantis ritmas. No! Ir žmogus esu, ne! Kas yra? What? Oh. Šito aš nemoku. Oh, fuck. What do you mean? Kaip čia reik? Žiūrėkit, žmonės. Stop what you're saying. Tu aš tikrai nelaimėjau. 500 pram 9 pointai, o man tik 200 šiam. Oh my god. Tas čiuos turbūt pro. Oh my god. Okay. Aukštas slėgis. O ne, čia jau bus čiuos sunku. O ne. No. What the fuck? I'm not messed. I don't want to play that.
Infilminga video. On YouTube. Изи. Кошка кликой. Коша. Я прямо на сию. Yes. What do you want? О, фак, кайф, че? Пала. Ай, ла-ла-ла-ла. О, возможно. Оу, how am I so good at this? I don't remember being this good. Окей, палаукай, палаукай. Оп, каждого. Не, не! Нет. Yes. Не! Аштейп. Что аштейп отсилил? Yes. Не! Кыши. Пика. What? Сейчас поиграть. Шарик базит. Я играю на его скапал. Я говно скину. Так. Гриной. Why? I hate it. Кошка спахлался моночами.
What about? What do you mean? Okay, okay. Let's play this. Yay! Лазером бандимас. О, фок, че лазер. О, ты качу кашкас валды лазерас. Кашкас кашок смайли фейс. Кёки. Эй. Ну, я шипуся дэмэджит. И рашу отсюжи дёнс. Там был гайс лейзер. Вот трейсер. Лейзер трейсер. Бро! Why? Why? Kaip aš turėjau išgyventi? Taip. Ne. Jo, jo, aš tikrai turiu robuksų. Gerai, čia paskutinis minigėjimas. Ne paskutinis po šitą, aš jau baigsiu video žmonės. Okei, okay, okei. Okay. Kažia per žaidinį. Visi raudoni. Atimis. Ką čia daryti? Hua, hua. O, kažką numuš. Čia kaip kvadrat. Bet čia gali paimti du kamulius. Čia jau išmušė, tai išmušė. Easy. Oi. Oi. What? Tai gerai, žmonės. Aš sakau jums. Visiems sudė. Prašau pasiskraibinti, palaikinti. Ir sudė visiems.